Atsimeni, kai darydavom kažkada podcastą su muzikiniu fonu. Ot buvo laikai. Pasidėdavom telefoną dar senoje studijoje. Labai gerai, ne? Taip tyliai nieks negirdi, tik mes. Nu, va, toksai va. Girdisi, karalukai, kažkiek tai, ne? Galiu tai palikti. Gerai. nu, negali. Realiai negali. Nu, tai ką, šią savaitę nebus viešo podcastą, padarysim tik tai mūsų pliusam, va tokį vakioniai. Klausimų atsakymų sesiją, kaip aš ją vadinu. Sesija. Šiaip, jo, kadangi įvykių kažkiek mažiau šiomis dienomis, nusprendėm, kad jeigu jau daryti, daryt pliusam. Ir jeigu daryt, tai daryt gerai. Gerai, be abejo. Tai su va. Muzika. Nu. Gerai, kokiom nuotaiko mes gyvenam? Kol kas turbūt reikia pasakyti, kad gerom. Viskas, kas vyko šią vasarą, kol kas mus tik tai džiugino ir maloniai nuteikė, išskyrus 20 mečių rinktinę. Gal nuo to ir pradėkim tada? Ne, kodėl? Galim pradėti nuo smagesnių dalykų. Pavyzdžiui. Nu vakar Palangos susirinko mūsų didžiavyriai. Lekšas buvo nuvykęs aplankyti jų. Buvau Palangoj. Iš kurorto į kurortą, praeitą savaitę Drusininkose, šią savaitę Palangoj. Tai, nu, tokia įdomi ta pradžia. Ne pirmą kartą važiuoju, bet šiemet patys žaidėjai tarpusai kalba, sako, kad kažkaip toks jausmas, kad atvažiavam daugiau gali langų rinktinė negu į tą bendrinę. Aišku, ten viskas tas pozityviai šviečiama, nes, nu, realiai, kaip tu pasižiūrėsi, visi jau kalba dabar apie tą rungtynę su Graikija, aišku, iki tos Graikijos reikia ateiti be pralaimėjimų, kad tu galėtum taip drąsiai kalbėti, ten grupė vis tiek su Juodkalnyje tikrai bus ką veikti, tu negali sakyti, bet jau dabar apie tos graikus kalbat, graikai patys bus dar labiau turbūt nukraujavę negu lietuviai, tai tų šansų tikrai yra neblogų, man atrodo, išėti į ketvirtfinalį, bet tas jausmas, kai nu vis tiek iš praeitos metų rinktinės atvyko dabar tik tais 5 krepšininkai, kurie buvo praėjusiais metais, skaičiuojant jau Igną Brazdeikį, kurio dar vakar irgi nebuvo, tai tas toksai vaizdelis tikrai daug labai debiutantų. Tai kas keisčiausia buvo, kad, nu, aš neatsimenu, kad būtų tokia stovykla bent jau praėjusiu dešimtmetį, kad į pirmąją stovyklą tą pagrindinės rinktinės netvažiuotų nei generalinis sekretorius, nei prezidentas. Tai man čia turbūt buvo keisčiausias dalykas iš vakar dienos. Bet kam ten jų reikia, ką jie ten padarys? Nu, visada būdavo tas toksai simbolika, turbūt, nežinau, ką tiek duoda, bet turbūt simbolinis dalykas atvažiuoti. Tai atvažiuodavo tik tai Arvis? Ar atvažiuodavo ir Špokas? Labai dažnai ir Špokas būdavo. Mm-hmm. Tai nebuvo nei Balčiūno, nei Gedvilo. Tai veždavo Arvį, Špokas. O dabar nebuvo kas ką veža, nei Gedvilo, kas atveža, nei pačio Balčiūno. Neapsisprendė, kas vairuos, nes mašina pas Nickų. Arba elektra baigės tos akiniškose, kur gavo federaciją. Ajo, tai vakar Gobikas išvažiavo, man atrodo, kažkiek, nu, kokiu pusvalandžiu gerokiai anksčiau už mus iš Palangos. Bet mes jį aplinkėm realiai jau prie nusukimo nuo Klaipėdos link Kauno autostrados, nes sakė, reik važiuoti 80-90, kad atlaikytų bateriją iki Kauno. Nuo Palangos. O, dieve. Tai ilga kelionė laukia. Serija, ar kaip ten ta mašina. Nu, bet reikia turbūt bent jau tikėtis ir galvoti, kad finansiškai tai buvo naudinga. Visgi federacija labai skaičiuoja pinigus. Svarbu būtų finansiškai viskas pateisinama ir viskas būtų apsimokėtų ir ateičiai būtų gerai. Bet šiaip, kai Lekšas pasakė šiandien tą faktą, nu, aš irgi, aš kiek važinėdavau į rinktinės tą pirmą susirinkimą Palangoj, ta prasme, be sabo, tai būdavo neįsivaizduojama vienas dalykas. Kur prie durų stovi ir pasitinka kiekvieną. Kur, nu, žinai, nebūtinai prie durų, bet jis ten sėdi prie bariuko, kavutę gurkšnoja, žinai, visi prie jo, kaip prie dėdės prieina, žinai, pagarbiai ranką paspaudžia, sveiki dėdė, žinai, per petį ten daužia Arvidas, Špokas irgi būdavo. Tas pas Balčiūnas, žinai, aš taip irgi atsukus juostelę labai atgal, Balčiūnas ir buvo tas, kuris nu ten kiek 15 metų atgal ir pakėlė tą visą kartelę aukščiau, va, tą rinktinės stovyklos pradžią, kur jinai tapo kažkokių įvykių, kur būdavo ir paskelbiama, kada jinai startuoja, ir medijos dėmesys, ir viskas. Jis turbūt buvo tas, kuris tą visą komercializavo praktiškai tą pirmą dieną, padarydamas iš jos didžiulį mediją įvykį, per visus telikus matoma, per visus tinklapius viską, ir iš esmės tai buvo didelis įvykis. Ir dėl to man išgirsti, kad vakar nei vieno, nei prezidento, nei Genseko nebuvo. Dabar žinai, kai tos važiuoji ir tai pasitinka Arvidas prie durų ir tau ten tokį, žinai, nu, lauki, gerai, kad atvažiavai. Ko išsigandęs, žinai, o nu vis tiek, kai tu privažiuoji ir tave pasitinka gedin. Nu, gerai, kad būsi, gerai, nu kam reikia, nu, sabas tave pasitinka kaip figūra, ne kaip prezidentas, žinai, o nu ką, nori, ar tu įsivaizduoji Vidą Gedvilą pasitinkant ten kokį nors Donatą Matijūną?
Šaunolis, gerai. Tai gal daugiau ta tokia simbolika, kad išlikti. Simbolika, žinai, vis tiek. Nu, tai iliustruoja kažkokį nu, didelį federacijos įvykį. Vis tiek rinktinė yra pagrindinis jos produktas ir viskas sukasi apie vyrų rinktinę, tai kažkaip, nežinau. Negalėjo, nu gal, paprasčiausiai. Gal. Bet šiaip žiūrint tą bendrą vaizdą, kaip patys vaikšto viešbutyje, krepšininkai šalia, bendravimas, tai toks visiškas rinktinės tėvas JV, kurio balsas girdisi toliausiai, Jokubaitis atvažiavo paskutinis, kažkiek pavėlas, nes pusė trijus buvo pietus planuoti, Jokubaitis gal atvažiavo 14:35, 5 minutės pavėlavo, tada dar intervai, 15 minučių gal kad vėlavo ir praeidamas jau Jokubaitis link viešbučio, Kuzminskas jam sako, kad Jonas labai piktas, Rokai čia paskubėk negražu vėluot, tai Rokas visos išsigandęs, blemba rimtai, čia eina savo greit, nubėgo, žinai, bet sakė, viskas tvarkoja, bet ta tvarka nuo pat pradžių matosi, kad Valančiūnas palaiko, nors realiai pirmas dvi savaitės negalės sportuoti su kontaktu ir man atrodo, kad anksčiau net būdavo, kad vėliau atvarydavo džyvykai, būdavo ta taisyklė NBA, kad tu negali nuo pat pradžių su kontaktu sportuoti. Bet Valančiūnas su Arvidu labai panašėja ir pagal kalbėjimo manierą atsiranda tas toksai pasi irgi pamastymas. Jau buvo kalbėta. Nu, gal būtų gerai, kad Arvido nervingumo neperimtų viso to. Aš vakar žiūrėjau 9-5 ketvirtfinalį Lietuva-Rusija, kur Sabas per pirmą kelinį, anksčiau 20 minučių kelinys buvo sumeta ten gal 26 taškus, bet visą kelinį nervuojasi, vis jam negerai kažkas jis ten tą galvą graipo, daužo rėkė, ten baudos negavo, vos ne vėl ten. Arvido Sabonio skamba daugiau negu bet kurio rusų žaidėjo, kas girdėsi į mikrofoną, žinai. Užkurdavo, gal žinai, bet šiaip man patinka ta lyderystė realiai ir iš Kazio Maksvyčio rodoma, kur ten tų netekčių daug, vakar dar sužinojom, kad nebus Radzevičiaus, kuris čia atrodo būtų tas tie klijai vadinamieji, kai iškrito Arnas Butkevičius, tikrai didelė netektis, bet Maksvytis visiškai atrodo nesijaudin dėl tų visų netekčių ir kalba taip užtikrintai, kad sako, minimalus tikslas yra patekti į olimpinę žaidynę, tai realiai tai gali būti tiesiog medaliai, kad tu patektum tos olimpinės žaidynės, nes dabar į tiesioginį kelialapį į Paryžių gaus dvi geriausios Europos komandos pasirodžios pasaulio čempionate, neskaitant prancūzų. Jeigu prancūzai, tarkim, bus pirmi, tai jų nesiskaičiuos tas, tai antra ir trečia Europos komanda patektų į olimpinės žaidynės tiesiogiai. Mhm. Čia nu, labai dideli tikslai, pats kurios kelia savo Maksvytis ir visai komandai. Tai pavyzdžiui, tu užėmė kokią ten ketvirtą ar penktą vietą, bet tai yra viena iš dviejų geriausių Europos vietų pasaulio čempionate ir tu patenki į olimpiadą. Ok, negali sakyti, kad tai neįmanoma. Aišku, ne tik tai grieką mums tada reikia apsilošti. Ir serbą reikia aplošti. Ir tada tu jau pusfinalį realiai, kaip jau teoriškai, realiai mastant turėtum patekti tiesiog į olimpinės žaidynės, nes ten vis tiek turėtų būti kažkur Amerika, kažkur galbūt Kanada, kažkur Australas. Tai. Bet, žinai, va, tu sakai, kad jis nesinervuoja. Aš tai galvoju, kad čia yra jau, kai tu laidui, nu kaip, ne tai, kokį čia tau duotų katastrofišką pavyzdį, kai kokia nors labai liūdna situacija gyvenime vyksta, kai iš to absurdo pradėjo ir tu jau jokiesi iš jo, ne. Čia turbūt labiau gal dėl to yra, kad, nu žinai, kaip JV rašė Instagram'e pas mus, kas dar, žinai, nu, ta, kur jau, nu, tu jau nebesinervini, tu jau jokiesi, arba dar esi afektė ir nesupranti, kas darosi. Radzevičių pavadinai klyjais, nu tai gerai, Butkevičius gal tikrai super glu ar ten momentas būtų, o kas Radzevičius, kokia įmonė klyjų būtų? Lempas mane viskas baigės ties momentu, aš nežinau, kas eina apačioj, nes tik momentą turiu. Yra ten kirilica, kur prirašyta. Tai ne, šiaip tai jokinga, bet ir jų liūdna darosi, aš Radzevičių į antrą penketą ten traukiau užtikrintai kartais, net ir starto penketą mačiau, kur rašėm savo straipsnius 3x3. Nu, bet Tubelis atvyksta, čia, man atrodo, irgi nebloga naujiena. Čia ne ta pozicija. Čia visiškai ne ta pozicija. Tai kas dabar pas mus trečias numeris yra pagrindinis? Brazdeikis? Sedekerskis bus, manau, tikrai trečias nemažai. Bus Brazdeikis stumiamas. Labai gerai eina. Nors pas Kaziuką Žalgirį Brazdeikis antras dažniau būna. Labai gerai atsiliepimai apie Sirvydį iš rezervinės rinktinės eina. Tai tikiuosi, kad jisai bus tam dvyliktukė ir kad jisai atrodys tikrai solidžiai. Tai kažkaip užkamšys. Kuzminskas galbūt stumiamas bus kažkiek į trečią, pats Maksvytis atėjo, sakė, kad turi tokią mini mintį gražinti Kuzminskį tą seną gerąją poziciją. O tu man primink, tiksliau nepriminko, papasakok apie Sirvydį daugiau, nes tu jį iš karto matėjai rinktinės dvyliktukį, aišku, tu tiesiog žinai, nes bendrauji. Aš tiesiog tokią turėjau nuojautą, kad... Žinai tu, tiksliai. Ne, labai, matai, aš esu anksčiau bendravęs su Sirvydžiu ir dabar, kai bendravau po Amerikos kelis kartus, nu, tai jaučiasi toksai visiškai kitokia branda atėjusi, tai aš galvoju, kad tie metai Amerikoje tikrai jam padėjo
susidėlioti dalykus labai teisingai. G lygui apskritai mesti tuos taškus į eilę sezonų, 3 sezonus pailiui, man atrodo, gal 2 sezonus, nes pirmą sezoną buvo covidinis ir neturėjo Detroitas ten komandos, tai nu, nėra lengva tą stabilumą pademonstruoti, reikia turėti to individualaus daug talento, nes realiai, kada ateina į kitas kamuolys, jeigu netyčiai jisai ateina, tai tu jau, tada tu turi nebetiduoti tiesiog atakuoti krepšį, nes ten toks žaidimas, kiekvienas nori parodyti save, tai Sirvydis turėjo tą naglumą jau išvykstant iš Lietuvos, tai manau, ten tik jis sustiprino ir tą visą kūną visai užsiaugino, dabar jisai, man atrodo, sveria gal 95-96, tai tas kūnas jau rimtas atrodo. Bet atsiliepimai dar iš salės neina, ar jau eina? Yra, gerai, sakė, svarbiausia bus pamatyti, kaip jis atrodys dabar tose rungtynėse draugiškose, bet bent jau tarp tų rezervinės rinktinės krepšininkų, tai jis išsiskiria. Na, aš tikiu. ten ir tu gerai atrodytum. Modis Polasko nėra čia. Dar netažiau? Ne, dar vėluoja. Litvinas? Ne, tai aš kaip suprantu, ten jų nebus, jie tiesiog skrisi tai man ir viskas. Bet buvo jokinga, kai Modesta Paulauska Erkelas pasveikino. Kita Modesta Paulauska. 31-erių Modesta Paulauska Elitaus atstovą ir po valandos gal ištrynė tą paustą, nes pasirodo, čia dar kitas Modestas Paulauskas, ne tas pateko. Nuostabu. Ir aš, kad jie atsibudo po kokių 2 dienų su to pranešimu Erkelas. Sako, turim žaidėją rinkti. Kažkas surašė, bet tada turbūt gavo per ausį ir turėjo 100 labai greitai. O tu Belis klausy, gali prasimušti 12-ką galutinį? Gali, bet aš ten ta mintis, kad jis gali ketvirtų žaisti, tai man nenudžiugino, nes nu, jisai negali žaisti to ketvirtų numerį. Kaip kas jis sako, kad galbūt tai bus aukštaugus, kuris gali per 2 pozicijas žaisti, bet tai tiesiog trečias centras, kuris teikia vilties, kad gali žaisti Svičiolo gynybą. Tai čia būtų tas didžiausias laimėjimas, bet kad jį matysi ketvirtų, tai aš netikiu. Tiesiog žaidėjas be metimo, tai nereikia dar vieno tokio. Nu, atsakom gali klausimus, turim jų vėl nemažai prisirinkę. Kiuodėjai, važuoju. Tai va, Tomas Tatul rašo, tai pradedam nuo reakcijos apie Giedraičio perimą į Zvezdą, ar tikrai reikia įlyginti su lietuviais, kurie dėlsi išeiti iš rusų klubų prasidėjus karui? Aš gal nuo antros dalies pradėsiu. Čia tas lyginimas su lietuviais, kurie dėlsi išeiti iš Rusijos klubų prasidėjus karui. Turbūt atsukus juostelį atgal, aš galiu ir pas pasakyti, kad kažkiek... Žinai, tada buvo viskas žiauriai jautru ir tada dabar, kur dabar, kodėl dar neparvažiavo, kodėl dar jis nesėdė, žinai, vos ne toks sekundžių klausimas, kur tu kartais ir paskui mes žinojom, kad mes neįvertinom aplinkybių, kad nu, nesidaro, kad dabar prasidėjo ir aš išvažiavau šiandien. Tai čia turbūt reiktų pirmiausia čia nukirsti vieną dalyką. Dėlse, nedėlse, parvažiavo po dienos, po 3 ar po savaitės, jie visi išvažiavo, tai čia esminis dalykas. O ten kiek laiko užtruko, tai turbūt kitas klausimas, į kurį net neverta gilintis. O šiaip, kaip ir kažkas juokavo pas mus iš pliusų, iš karto timestampus sudėjo reakcija į Roko Giedraičio perėjimą į Cervėną Zviesdą 0-0-0. Tada kita tema, ten... Žalgirio komplektacija, valanda, 13 minučių, 50 kažkiek sekundžių, žinai, kur, na va, mes tiek turim prakalbėt. Klausimas pliusai gal čia daugiausiai ir užsikūrė buvo šitą temą, bent jau keli pliusai. Ir aš kai sužinojau tą naujieną apie Giedraitį, kai Donsio nubreikino dar iki oficialaus pranešimo, toks antakis pakilo, nu, važiuoja į Serbiją, į Zvezdą, bet tada atsiminiau, kad, nu ką, Duško Ivanovičius, su kuriuo jis dirbo Baskonijoje, akivaizdus ryšys, akivaizdžiai treneris jį žinojo, jį pasikvietė, Eurolygos klubas, okei, aš gal nevažiuočiau, bet, nu, tipo, aš gal daug ko nedaryčiau, ką daro kiti žmonės, ne, ir aš toks, nu, tarsi, kiekvieno pasirinkimas, ką jisai gyvenime veikia ir kaip jisai, kokius jisai priema sprendimus. Bet paskui pamatęs, ką mūsų pliusai, kai kurie, sakau, komentuoja ir kokius komentarus rašo, tai aš likau maloniai šokiruotas ir stipriai norintis apsivemti. Kaip žmogus ar kaip tėvas? Kaip žmogus. Ta prasme, buvo keli postai, vardais pavardėm nevardinsim, bet dabar pliusai mus klauso ir jie žino, kas ten tai prašė. Ta prasme, vadint žmogų šiukšlę, vadint žmogų kurvą, kad jisai pasirašo kontraktą su Zvezda, ten dešimtis žmonių to žodžius laikina, sakydami, kad čia teisingai šitas žmogus sako. Aišku, nemažai komentarų buvo ir kurie siūlė atvėsti ir apsiraminti ir čia viso labo kažkokio žmogaus, kažkoks tai gyvenimo sprendimas, tai mane labiausiai šokiravo paskui jau matant reakciją, ne Giedraičio pasirinkimas, o žmonių reakcijos į Giedraičio pasirinkimą. Mhm.
Ne, nu realiai, tai aš tikėjausi, kad bus ten kažkokia trida po to gedračio sprendimo, man irgi tas antakis pakilo, bet, nu kaip Jonas sako, aš gal taip nedaryčiau, bet čia, ta prasme, žaidėjas sprendimas ir tas, man tik tais, kad ir kokie tie serbai bebūtų, tu, nu, niekaip negali jų lyginti su rusais ir sakyt, kad čia visiškai savo vertybės pažeidžia gedraitis, pasirinkdamas tiesiog vieną darbovietį iš 18 ir tu, kai pasižiūri tą visą Eurolygos lentyną, tu matai 18 galimų Roko gedraičio darbovičių. Tada tu pasvarstai, kad realiai 8 komandoms Rokas gedraitis yra per brangus, dar kokiom 6 nereikalingas. Realiai lieka 4 pasirinkimai Rokui Giedraičiui, kurie gali atitikti jo pinigus, jo vaidmenį ir visą bendrą lygį. Tai realiai, jeigu tu atmeti, tarp tų 4 yra 2 serbų klubai, reiškia, lieka 2 vietos. Tai, nu, nėra tiek tų karjeros pasirinkimų, kad jisai galėtų pasirinkti savo tokį variantą, kuris viską atitiktų. Tai, nežinau, jeigu mes taip cancelintume tos Zvezda Partizan klubus, tai apskritai visą Eurolygą reiktų cancelinti, nes jeigu žaidėjas ten negali žaisti pagal mus, nu, tai mes negalim žiūrėti Eurolygos realiai, nes tie serbai dalyvauja ir visi klubai tam pritarė. Geras tavo šitas argumentas. Šiaip dar yra kitas kampas, žinai. Čia matėte tik dalį mūsų tinklalaidės, kur yra 2 valandų, klausimai, atsakymai. Visą tai gali matyti tik mūsų BN Plus prenumeratoriai. Tinklalaidė kalbėjome apie Margirio Normanto, kitą stotelę Vilkų, ryto situacijas, Kauno Žalgirio pasirinkimo 4 pozicijoje. Nemažai dėmesio skiriame moterų krepšinėje, tai jeigu viską norite išgirsti, tapkite mūsų prenumeratoriais.